Hei visi, sveiki sugrįžę į City Skylines. Taigi turim savo tris zonas gyvenimo, pinigų švaistimo ir pinigų užsidirbimo zoną. Čia kaip purvina, matos taršalai ore, taršalai vandenyje, nuo visų šūdų, kurie išeina šito vamzdžio. Oi, kaip mes teršiam. Oi, tas siurb vandenį iš tos pačios upės, gerai kad... Palei srovė. Pasitaupiau biškį pinigų, matot. Galit pažiūrėti, kiek laiko taupiau, palei datą. Biškį daug, jau 18 metai. 2 metams į priekį. Atsirakinom naujų dalykų. Kelių visokių. Tai aš tų kelių progą norėčiau visai renovaciją padaryti. Oi. Paspausim pauzę, nes nenoriu aš nieką čia pridirbti. Po to prasumastys man pinigus pavokt mokesčiai. Tai geriau žaibo greičio, šviesos greičio, pastatykim viską. Čia bus pakeltas kelias, kuris bus greitkelis. Man atrodo gerai. Biški didelis atstumas, bet nieko tokio. Vadinasi, tilps daugiau šūdų. Ir pratesiam dar. Ah, tobulo. Gerai, dabar reikia sujungti. Biški gal per mažas atstumas. Jo, dabar nebesusijungs. Reikėjo biški iš toliau. O, visai normaliai, susijungi. O, viskas puiku. Dabar tik tai apsukam. Va, tobula. Gerai. Dabar yra tik viena problema. Reik man čia panaikinti daug dalykų. Jeigu aš noriu gauti tai, ko noriu gauti. Bet va visą šitą panaiginti reikia. Apatom dar visą šitą. Ir gal užteks iki tieko. Turėtų užtekti. Ir norėčiau šitą kelią pastatyti. Per kažkur tais žiūrim, kur čia nesikerti. A, čia man atrodo, leidžiam kelią. Gal bus per arti, kaip tiek. Ne, bus gerai. Va, tokį tiesiai. Po to dar tiesiai iki čia. Ir galim tokį staigų posūkį. Nu, ne visai staigų. Šibiškai atrodo. Čia kažkaip irgi ša. Gal kaip nors. Nežinau, gal patvarkysiu dar vėliau. Šitaip. Šitaip. Ir tave reikia ištrinti. Tu man nepatinki. Tikėkimės, pinigų pakaks. Daugiau biški. O. Atrodo kaip šūdas. ne, neišėjim taip. Gerai, kad yra refund. Atgaunu pinigus. Tas labai gerai. Už kelius. A, už tos irgi atgaunu. Ne, už tos net gaunu. Čia turbūt dėl to, kad pauzės metu pastatyta. Neišnaudoti dar, nepravažinėti, nenudilinti. Todėl atgaunu. Dar tos va sugražinom. Ką aš čia padariau? A. gerai, palauk, aš darydavau kažkaip...
kaip ten balaukti, tobulį ratai daros. Tuoj palaukit, atsiminsiu. Vienas, tarkim, va čia. Čia centras maždaug. Ja. Trys. Keturi. Čia penki, man atrodo. Vienas, du, trys, keturi, penki. Gerai. Tarkim šitai, pane. Dabar vienas, du, 3, 4, 5. Čia žiūriu tas linijas, jeigu nežinot. 3, 4, 5. Ne, man atrodo, aš netaip apskaičiau. Man atrodo, čia 6. Niekas, sutvarkysim. 1, 2, 3, 4, 5. Dabar sunku pasakyti. Tas... Atrodo, man atrodo, tas vienu perilgs. O, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, nu čia ne žodžiu, nesigaunu taip tikrinti. 3, 3. Nu, atrodo, žinokit, čia ilgesnis, nes čia 5 šitie linijas. Bet čia ir tos linijas kažkaip, nu ką žinau, tiesiog darom. Tuo. Gerai, dabar reikia sujungti. Ai, palauk, aš nesutais noriu. Man va sutais reikia. Va. O, tobulas ratas. Gerai, man tuos gal pali... Ne, tu nepalik. Eikit lauk. O, miesto centras bus čia. Tik tai, kad tas kelis nein per centrą, viški blogai. Bet nieko tokio. Susitvarkysim. Šitaip. Šitaip, šitaip ir va šitaip. Po to reikia to sujungti, o ir va. Oi. Ha, viskas gerai. Turim kelią į žiedą, kažkokie tai įdomu. Gerai, sujungiam kelius. Biški keliai nenori jungtis patys. O, gražu. Turim užvažiavimą į greitkelį. Dabar reikia padaryti užvažiavimą šičia. Vėliau pagražinsiu, dabar kažkaip reikia atsigaminti pinigus, da visai daug turim. Pinigų galėsim. Aš tą žiedą tik norėjau padaryti. Čia bus... Nežinau, ką čia darysiu ant to žiedą, tiesiog eismas, kad geriau vyktų. Ir dabar galim tokių darbo vietų reikia. Man atrodo, reiktų nusipirkti šitą 4000, nebrangų. Po to dar šitą visai norėčiau. Buo, kiek teritorijas turim jau. Čia bus darbo zona, kaip sakiau prieš tai. O čia geležinkelis yra. Blemba. Va dėl to biški blogai. Reiks pakeisti po to kelius geležinkelį. Kai gausiu. Pastatysiu po žeminius, kad man čia netrukdytų. Dabar kaip čia man reiks sutvarkyti va šitą. Ai, va turim
šitą kelią, galiu čia va pastatyti, va visai normaliai. Jo, manau taip ir padaryk. Darbą pagriaukim. Šitą jau pinigų negausim. Dabar reik... O. Bo, tobulo. Ir pinigų nebėra. Pasiimkim paskolą. Galim dar pastatyti. Kur čia kelias eina? Kelias eina šį čia. Oi, ne tas. Blemba. Va. Gerai, darbo zona. Čia, kadangi eismai būna dažniausiai tokie nemaži, tai geriausia statyti o tokį pailgą kelią. Kad netrukdyti daugiau žmonių tilps. Čia nežinau, ką aš savo galvojau. Ne, čia blogai. Va. Šitaip va. Ir žiūrėkit, tilps, darbo vietų kiek daug. Šį čia va dar, akmenų čia kažkokių prispite. Fui. Šakę turim. Kažkokia keista šakė. Bet nieka tokia. Va. Nedaug tilps čia darbų, bet bandysiu visą salą išvaryti tais darbais. Čia va, pilna. Jok bus per daug darbų dabar. Kamščiai irgi, manau, bus neblogi. Bent jau iš kartai greit keliai. Ką galėčiau, tai dar sujungti, va čia... Ne, negaliu, matau. Čia gal? O, čia galiu. Tada čia dar sujungiam, ne, čia negaliu irgi sujungti. Čia gal su mažu keliu galėčiau sujungti. Man nepatinka, kaip atrodo. Ne, palikim kaip jie. Panaikinkim dabar šitos vatvą. Man jų nebereik. Čia jie vaizdą tik tai gadin. Manau, galim jau atgaivinti teritoriją. Kas čia parkas? Perkelkim. O, jie elektras neturi, rimtai. Nu, pastatom 2 metrų stulpą. Ar va, sujunkim. Čia ne 2 metrų, čia daugiau. Čia tokia nereik, reiks mažinti. Ir dabar pinigų nebeužtenka. Jėzus, man. Jėzus. Blamba, sėdžiu minusę. A, jie prie kelią neprieina. Blamba. O, ką daryti? Reik didinti mokesčius. Numažinam parkus. Numažinam mentus. Šitos numažinam. Savartynus numažinam. Kelių priežiūrą numažinam. Pakeliam iki 11. Turėtų būti gerai. Ką aš čia dabar? Nusikaltims didžiulis. Nu, aš dabar perkelti negaliu. Pinigų kainuoj. Jėzus Marija. Neperkeliu, kol turėjau laiką ir va, viskas sugeda.
Фу. Dabar aš čia nieko nebepadarysiu. Da mokyklas galiu numažinti. Vis didėjai minusas. Ką galiu padaryti, gausiu paskutinę paskolą. Kai miest susišiks, bus paskutinę paskolą, kurią galėsiu sutvarkyti. Tai galėsiu pastatyti policijos nuovadą čia. Ten vandenį nuvežti ir elektrą. Dabar tereik, va. Paskutinę paskolą, pauzę paspaudžiu. Gerai, reikia pastatyti kelią, reikia čia. Va, bus gerai taip. Svarbu pradžiai kelis, kad būtų. Po to perkelti policijos nuovadą prie kelią, kad žmonės dirbtų tiesiuskiai. Ir ten elektrą nutėmti. Šičia dedam, šičia dedam, šičia dedam. Į va šičia dedam. Į da vandens reikia. Kodėl vandens nėra? Gerai, gerai, viskas gerai. Miestas, viskas tvarkoji. Biškiai turėjom problemų, bet visi turi problemų. Va. Tikėkime, palauk, aš dar pasitikrinsiu, ar viskas gerai yra. Tave reik perkelti irgi. Po to, kada perkelti? Šitą gaistrininkų teritoriją. Čia perkelti. O jūs 300, Jėzus Marija, aš tik perkeliu namą magiškų būdų. Man atrodo viskas gerai. Daugiau namukų tik tai reik dabar. Čia va pastatykim. Tegu gyven savo laimingi. Vandens yra. Policijos biudžetą reik padidinti, nes visai numažinau, net baisu. Šiukšlės dirba. Man atrodo, šiukšlių biudžetą irgi numažinau labai blogai. Padinam dabar. Turėtų susitvarkyti, važiuokit, jau mažėja, jau mažėja. Visi moka mokesčius. Čia nusikaltimų daug, da taip gali būti. Nu gerai, gerai, netikėjau. Kamščių kol kas nėra, nematyt. Šviežio vandens norėtum? Kur čia kas nori? Šviežio vandens. Aš kefyro galiu parūpinti. Nematau, niekam nerūpto šviežios vanduo. Tau čia, ai, tau čia rūptas vanduo. Ateinčia. Jaučiu, kad tau. O to bankrutavot be vandens. Kas čia aišku be vandens gyvens. Mirtingums dabar didelis. Reik kapinių. Kapinės bus. Kur man tas kapinės dabar statyti? Nežinau. A jeigu čia pastatyčiau ir prieis kapinės. Man įdomu. Jei ką perkelsiu. Kodėl kapiniam reik vandens? Ai, reik gėlės laistyti, da kažką, nu nežinau, čia ne Lietuva, tai ten tokia kapa išradinesnė. Nu, man atrodo, turėtų būti normaliai. Namas dega, gaisrinė pastatyta, kamčių nematys dar. Sugrįžom į pliusą, reikia daugiau namų. Pastatykim namų šičia, apačioje. Pasimsiu kringelį šitą. Jau kringelių pastatysiu. Tie kringeliai gražiai atrodo. Aišku, sunku jais važinėtis, bet padarysiu su trumpinimu.
Во. Ar negražu? Dar ir kaip gražu. Lengva jos daryti ir pinigų mane užtenka. Nu va, čia va, gyvensit jūs, kringeliečiai. Paspraijinkim biškį va šitą. Lia, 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 lia. Visai smagu. Vo, nudažykim teritoriją visą žaliai. Čia bus žalioji gatvė. Numeris nebegerk. Čia dailiai padarykim, nenoriu ant to kelią. Aš jaučiu, va šitam vidury padarysiu tuos didelius namus. Čia bus aplinkui tokie mažiukai, o vidury bus didelį, miesto centras, kaip sako liaudis. Ir man vėl pinigų neužtenka. Reik vandenio aprūpinti, kiek išeina. 600 reikia. A, blemba. Mokėkit mokesčius, vaikai. Be svarbu elektra yra, be vandens dar galima apsėti. Yra upelis, galiu upelį nusimaudyti, tum šūdų dar daugiau padinti. A, nebetryskit, aš jau atnešu jums tą vandenį. Va, čia vandens yra. Čia tai bus, kai gausim ket... O, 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 viskas. Vandens problemas tvarkyta. Dabar reikia mokesčių problemas tvarkyti. 1000 gamin. O, gražu. Reikia šitą gražinti 100%. Tas jaučiu viens nepadirba. Jo, 10 dirba. Čia reiktų dar vieną irgi, nes čia nespėjai dirbti. Kiek tas kainuoja? 5000. Nu, pataupykim biškį. Dabar reik parduotuvių daugiau. Nu tai va čia įmūdykim, kur buvo teršalų pilna žemė. Naujoji parduotuvių cekas. Kodėl jūs... Ai, normaliai viskas. Gerai, viskas gerai. Kelius valo, viskas dirba. Viskas yra gerai. Dar čia reikia, va. Kokie namukai. Taip smag gal pasivažinėti va tokio keliu. Jo, inga, ringa, ringa. Tik tai dabar blogai, kad čia nespėjai atvalyti, matau, ne? Jo, užknis dabar čia sninga. Sniegs elektro voga. Kur galėčiau pastatyti parduotuvių ceką? Čia gal kur nors. Bet čia maža teritorija dar. Niekas čia, aš praktiškai vandenį atsirakinau. Čia va galėtų būti, bet labai jau toli, reiks važiuoti tiem žmonėm ir kaip parduotuvė. Negerai. Kol kas laikykim dar čia, kol atsirakinsim naują teritoriją. Penki tūkstančiai turim. Gerai, pastatykim čia kur nors. Va. Kad dirbi man jau viskas. Sniegą vežiuojat jau. O koks veiksmas čia vyksta, važinėjęs va. Pilna mašina. Biški kamšį yra, bet man atrodo čia šviesoforai yra. Jo. Neįmanom kamšį. Tada išvengti. Čia kaip darbo zona visada bus su kamšys. Čia va išvažiuojams geresnis. Jeigu reikia kur nors pabėgti greitai. Vėjo turbinos dirba. Kapinės renk žmonės. Nu, 5 turi.
O jezau, žiūrėk, elektros problemos. Kaip suprasti? Negamino aš pakankamai. O blamba. O blamba. Va kodėl tiek žmonių trūka. Aš dabar nieko nepadarysiu. Reik laukti. Šito van... Pasistatyti reik, kiek iš čia gamin iki 20. O, čia va, vandeninė pilna vietas. 20 gamin. Fuuu. Tas iki 8. Nu, tas daug geriau ir brangiau. Per kiek čia brangiau? Per pusę. O, čia žmonių trūkst. Nieks nenori dirbti. Kaip laikotės šūdų teritorijai? Nauji parduotuvės naujos. Low happiness. Nu, aš nepadidinsiu happiness. Kol elektras trūksta, nepadidinsiu aš niekam. Dar negaliu paskolas. Noriu paskolos. Tuoj reiks sutaupyti 4000 ir galėsiu užsimokėti ir pasimt naują. Kaip aš šitą noriu, 20 tūkstančių, 200 tūkstančių, tai yra iš kartą, kiek pastatyčiau. Va, peinau, jas, turiu pinigų, statom šitą, viduryje žiūriu, ką čia vieną įmūrykim. Va, kaip gražu, o blemba, nepataikim. Hehehe. Kiek dabar elektras? O, kiek tu gamini? 25, netgi su viršum. Puiku, dabar jau nebando atskūstis, aš jums įdėsiu. Vis dar nieks nežaidžiu. Aišku, nieks nežaidžiu, kas čia žais. O, grilius dar čia yra, o. Rimtai trūksta elektras jums? A, jūs, ko čia prisirūkę esat, aš nesupra... Man reik va šitų geotermal, nes jie elektrą naudoja šildymui. Tai va, dabar yra elektras pakankamai. Man reik šitą, kad jie nenaudotų elektras šildymui. Tas geresnis, nes nenaudoja mašinų, bet ir brangesnis. Šeši... Ai ne, tą pigiau. Išlaikyti kainuoj. Bet man atrodo, jis mažiau gamin. 80... Jo, tas mažiau gamin. Bet šitas naudoji mašinas atvežti resursus, man atrodo. Boiler, make sure. O gal ne? Ne, nenaudoji. Boilers, oil to... Jo, oil naudojas, tai reik su mašinom atvežti oil. O šitam nereik nieką, nes ir iš po žemių renk. Vandens trūkst. Gelbėkit. O, viskas tvarkoj, viskas tvarkoj. Striokas nėra. Nestreikokit. Dabar reik patobulinti kelius. Sujungti, kad nebūtų va tokių čia nesąmonių. Čia, nori čia važiuoti, reik tokį važiuoti. Ne, taip negražu. Čia va dar sujungti reik. Čia va dar sujungti reik. Čia sujungti. Ir čia sujungti. Va, dabar dar namų tilps. Šiek tiek. Atsirado daugiau vietas. Pim, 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 pim. Užpildykim vietą visą. Čia galvoju, aš jau padariau. Matau, kad ne. Blemba, kaip nesispaudžiu.
O, viskas gerai. Viskas yra ir vis gerai, Akropolis. Gerą dainą, man patinka. Kaip aš ją palikau tiek daug tarpukų? Nesuprantu. Pilna. Čia dar... viskas turėtų būti. Gerai. Dabar reik šildymų rūpintis. Kiek čia kainuoja? 55. Jezus Marija. Tas 60 kainuoja. Pollution 0. Pollution tas irgi duoda. Nu, va, pollution yra blogs daiktas. Neaprūvint. Kas vėl elektra blogai? Nu, aš žinau, kad čia jums nepatinka elektra. Tuoj turėtų susitvarkyti, kai nukris. Noriu dar vienos paskolos. Numažinčiau mokesčius, gal daugiau žmonių ateitų gyventi, bet man dabar reik labai pinigų. Negaliu aš numažinti jų. Power to the people. Čia kamščių nėra. Dėl šviesoforų tik tai yra kamščiai, bet nieka tokia tie šviesoforai. Mažai kas naudoja, žiūriu, tais keliais. Jaučiu, pro čia daug kas važiuoju, atvažiuoju. Aišku, čia iš karti greit keli išvargiai. Kam čia besivarginti. Dėja turiu baigšti dalį čia, bet nesiaudinkit su nauja diena išaušinio dalis. Na tai sudė.